Sveiki, dar kartą rašydama žinutę iš tik viena ištikimiausių, o gal net ištikimiausiai žiūroviai, prisiminiau, kad dar nepakomentavau visos Zacharovos kalbos. Jinai gale pasakė, kad Šimonytės pasisakymai, kad reikia eiti išnaikinti rusus, Rusiją, pakilti prieš Rusiją šventą karą yra grynas terorizmas, neapykantos kalba, terorizmas ir terorizmo rėmimas. Ir tokiais savo žodžiais davė suprasti, kad Rusijoje gal jau net ir pradėta baudžiamoji byla prieš Šimonytę dėl neapykantos kalbos. Neapykantos kalba iš viso yra nusikaltimas iki 20 metų kalėjimo, šiaip tai hate speech prieš rases, tautas, nebūtinai prieš žydus, ar arabus ten, ar musulmonus, ar katalikus. Dėl tautinės priklausomybės, dėl rasinės. Hate speech'as apskritai visam pasaulyje yra absoliučiai netoleruotina, tai yra nacizmas. O dėl terorizmo rėmimo, tai turbūt ir iki gyvos galvos grėsia. Tai Šimonytė į sėkmės su tokiam movomis toliau. Čia kas čia rašė, Gabrielius ar jo senelis, kuri dainuoja, mačiau dar, deklamuoja Jonui į lėraščius už dronus, kad dronais žudytų. Tai čia atsiai tas, kuris atkūrė kažką, dabar kviečia žudyti, tai irgi rusus kviečia žudyti. Tai čia yra baisu. Tai aišku, Šimonytės įkvėpėjas yra Landsbergis senasis, tai čia viskas aišku. Tai sakau, Šimonytė sėkmės, Novosėdai, kurio tėvas buvo nacių belaisvis ir nacių vergas, sėkmės. Visiems sėkmės. Ir norėjau pasakyti, jokių rinkimų nebus, turbūt nebus. Neaišku, kas čia bus. Neaišku, kas čia artėja. Rusų sako okupacija. Aneksija mygtuku. Sakysite, čia modano mygtuku. Ne čia modano, nu, mygtukas elektrus. Maskvoje yra. Čia reikia tikrai galvoti apie lempas, generatorius. Kažkokius įkraunamus kompus, neįsivaizduoju. Čia jokių tankų naikintuvų nebus, mūsų paprasčiausiai elektros mygtukas yra Maskvoje, kai juodai užknysime, tai išjungs, va taip mūsų okupuos. Ir jeigu mūsų premjer ministrė visos tautos vardu kalba, kad reikia eiti sunaikinti Rusiją, užsidirba terorizmo bylą, tai aišku, kad slėstvenai komitetai jau pradėjo bylą, čia viskas aišku. Nu, iš Zacharovos kalbų. Aš suprantu, aš Zacharovą gerbiu po to, kai jinai liepė Lietuvai išsitrinti sušaudimo sąrašą, kur aš pirmo numerį buvau įrašyta. Aš po to labai stebiu šitos politikės kalbas, pasisakymus. Jinai labai yra protinga, jinai politologijos mokslų daktarė. Jinai yra pulkininkė, vidaus tarnybos pulkininkė. Man atrodo, ne kariuomenės, o vidaus. Tai va, tai oho, čia kokie įvykiai. Aš tiesiog biškai pavargus, tai va su sasvenuku nusprendžiau nedirbėti, bet ganėtinai mano gera atmintis, bet truputėlį va galą kalbos pamiršau, tai tiesiog palinkėkime Gabrieliukui gero poilsio Graikijoje, Šimonytei irgi gero poilsio, jeigu jai bus iškelta terorizmo byla, visą gyvenimą bijoti skristi į tam tikras šalis, kurios yra Rusijos draugai. Tai tiek.